tavo vidinis aš diktuoja tavo ritmą. Kul tavo vidinis aš diktuoja tavo ritmą. Kul tavo vidinis aš diktuoja tavo ritmą. Diktuoja mano ritmą. Taip, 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 taip. Diktuoja mano ritmą. Gerai. Mikrofoną prašom. Tai va, pasirodysit mums. Jau, jau, vienas, vienas. Vienas, vienas, jau, jau. Čia Saulius Skvernelis, pasidėjęs aš ant stalo savo kakavos podelį. Kodėl kakavos? Alkoholio aš nepropaguoju, taip žalieji broliai man pasiūlė. Pasiskūsiu aš dėl Lietuvos, ko tik nedarau dėl jūsų ir dėl jos. Policijos keliukas, komisaras ištyrėjas, ministro pirmininko poste net nesusėdėjęs. Čia Saulius Skvernelis, pasidėjęs aš ant stalo savo kakavos podelį. Kodėl kakavos? Alkoholio aš nepropaguoju, taip žalieji broliai man pasiūlė. Pasiskūsiu aš dėl Lietuvos, ko tik nedarau dėl jūsų ir dėl jos. Policijos keliukas, komisaras ištyrėjas, ministro pirmininko poste net nesusėdėjęs. Kai aš sakau viso, jūs sakote gero. Viso gero, viso gero, viso gero.